Hello girls and guys, my name is Darko and you must subscribe this channel. Thank you. Viskas vyrai, jums trys dėžės paruoštos. Galit krautis, kas jums patogu. O tik tai čia dėsim? Jo. Aš žinai, ką pradedu pastebėti? Kad reikia visos kelionės, kad suprastum, kaip pasiruošti automobilį dar sekančiai kelioniai. Nes vis tobulinam. Na jo, jo. Tai čia slaiga tai bus. Niekada nėra stabdžių tobulumui. Niekada nebus tobulai. Taip. Jau byra. Jau sulaužė. Avių tėvas aš. Bet gerai, nereikia žolės pjauti, palaiko lygio. No. Nu ką, paliekam Kosovo kalnynus ir mūsų kita stotelė Albanija ir jo sostinė Tiranas. Tai mums iki vietos yra apie 7 valandos kelio, kažkas tai tokio, tai bus nemažai šiandien važiavimo. Nu bet ką, kartais reikia ir taip. O dabar, kadangi mūsų mašinytė tūsauja, supylėm dar ekstra kurą iš buteliuko, nes jau baiginės, tai dabar važiuojame artimiausią miestelį. Užpilsim kuro pilną baką ir kertam sostinę, iš tiesų iki sienos nedaug kelio. Turėtų kaip ir lengvai praleisti, COVID testo kaip ir nereikia, pagal visą turimą informaciją, užteks pasūro automobilio dokumentų. Tai judam. Trumpam staptelėm į degalinę, žodžiu, atsirado tokių nesklandumų, nes mūsų ekipažas pirmas išvažiavo. Davėm jiems koordinatės, į kur susitinkam kokią miestelę Albanijai, kad dėl viso pikto pasitikrinti internetą, pinigų nusimti, nes jau kita valiuta ir panašiai. Ir kažkaip jau per kitur pradėjo važiuoti, realiai taip gaunas, kad ten, kur mes turim susitikti, jiems kelio yra 3 valandos, o mums 30 minučių, nu žodžiu, visiškas kosmosas. Nuklydo į kitą pusę jie, tai dabar važiuosim dar iki kito miestelio, kur susitiksim, tai jiems kelio per autostradą 2 valandos, mums ne autostradą valandą. Tai kažkur jau ten bus Albanija, kirsim sieną kitoj vietoj negu planavo. Nu žodžiu, va ir paleisk jaunimą. Nu nieko, nėra viskas ok, mašinas dar nebyra, kol kas. Hello.
Ok. Where are you going? Just a road trip to Albania, then Bucharest, Albania. Yeah, so Serbia, Montenegro, Kosovo, yeah. Albania, Macedonia, road trip. It's okay. Hello. Do we have to do here? What? In Lithuania? No. Yeah, like stickers. Please open it. Okay. Magazine, tai patikrint. Taip, aš turiu raktą. Opa. Žiūrėk, kad neprispausčiau tavo vaizdo įrašymą. Ok. Truputį purto. This is our camping equipment. Už mūsų jau laukia. Tai va, palauks. Kur čia skubėt? Orange spaudukas palikimas. Žodžiu, tiek kai važiavom į Albaniją, paėmė mūsų pasus, pasižiūrėjo, patikrino, bet panašu taip, kad net negavome štampo. Tai jeigu taip kažkas tikrintų, dabar oficialiai mes dar vis esame Kosove ir Kosovo dar net nepalikom. Tai bus labai įdomu, kai mums reikės Albaniją palikti į Makedoniją, ar nebus problemų dėl to, nu, bet bandysim. Štampo specialiai juk neprašėm, čia jau jų atsakomybė, bet kažkaip įdomiai, turbūt lengvai papurtė, bet irgi tik bagažinę paprašė daryti. Dabar važiuojam iki miestelio, kuris vadinasi Kukes. Ten susitiksime su mūsų kolegomis, jeigu juos praleido. Ir tada jau traukiam toliau link sostinės apie 4-5 valandas. Pavažiavom. Our phone needs to be to cool down before I can use it. Nu ką, biškį palisės visai, jungsim Renaldo telefoną, važiuosim toliau. Staptelėjom pavėsę, čia visi mus žiūri. Mes čia prie mečetės sustojom. Jo, mes gal tenai sparamės. Tai ištrauk iš dekliuko greičiuotų jas. Jo, iš dekliuko ištrauktų. Aurimas labai susikaupęs, bando įvykdyti lenkimo manevrą. Bandau aplenkti kupstą. Šieno kupetą. Čia skaitos Aurimas jau gazuoja jauką. Čia dugnas. Dugnas. Aplenkiam šieno kupetą. Let's go. Va čia tai gali automobilio. Yeah, I feel the power. Truputį staptelėjom, pavėsiukėt atvėsinti mašiniuką, nes serpentinų jau Sočį pravažiavom. Ir dar daug liko. Dar šiaip važiavimo apie 4,5 valandos non-stop.
Ir kažkaip mėto ratus, atrodo važiuoklė nestabili, nesuprasi, kas yra. Tai sakom, gal pasižiūrėti, ar ratai privirašti. Bet nežinau. Nemaloniai jaučiasi. Ypatingai, kai su gazu žaidi, paspaudė ar atleidi gazą, bum bum, sumėto vairą net. Tokio pusiau plaukinti kartais gaunasi. Išmuša iš rankų, nes kartais vairą, kaip duodi gazo. Taip biškiai nesaugiai, neaišku, kas čia gali būti. Bet pradžiai tegu atviesta šį variklis. Patikrinam tiesiog. Varikliukas biškai atvieso, važiuoja, tai važiuoja, bet jo, mėto. Renaldas patvirtino, kad jo, gan stipriai mėto, net bando vairą išmušti iš rankų. Važiuoja į tiesą ir tiesiog atrodo, sumasto į kairę arba į dešinę ir hop, užmeta ir atrodo, kad į kažką atsiremė, nežinau, kažkas iš važiuoklės. Bet čia tada, kai gazą arba paspaudė, arba atleidė, ja. Kai vientisai laikai, tai viskas okei. Okay. Ne, būna, žinau, yra ant laisvo pastovi, kaip ją sumasto užmesti tiesiog. Gerai pasitikrinti, nes nesmagu. Jo. Išlėks paskui ratas. Ar dar kas nors. Na, bet Albanijos gamta irgi tikrai įspūdinga. O tolumu atsiveria kalnai. Super. Toks kai vairas, žinai, lyg laisvumo kažkiek turėtų iki kol numeta. Jo. Vairas turi tokį kaip laisvumą, tas mėvažiai tiesiai sumasto, kad nori į kairę pamesti, nori į dešinę pamesti, suki posukį, jinai papildomai pasuka dar papildomai. Kas čia jie yra? Galių įgyjo ar? Ta prasme, važiuoja laisvumas su vaire kaip yra? Truputį jie yra laisvumo ir jinai... Nesupratau. Taip, važiuoja ir vaire yra tokiam kaip laisvumo, atrodo, kad padangos truputį nuratai. Pasisuka truputį kairiau, dešiniau, ar pagal provežas, ar kaip jinai nori, žinai, nesvarbu, greitai, lėtai, į kairę suki, dešinę ar tiesiai. Toks laisvumas papildomas. Blin, tai vienas dalykas, pabandyk, kaip sakyt, kad ratą kažkas palaikytų ar pasukinėt, žinai, pasukinėt vairą, pažiūrėt, kur laisvumas yra, gal rate kažkuriam, tai gal kokia traukė, žinai, pavargo. Nežinau, kiek turėtų pilnai susitikti, žinai. Gerai, dabar tiesiai. Okay. Varyk. Nu, žodžiu, pašnekėjom čia dabar su meistriuku. Tai gali būti traukė, vairo kolonėlė gali būti. Kas dar sakė? Tai didžiausia tikimybė, kad vairo traukė arba vairo kolonėlė, bet kuriuo atveju kaip ir nėra labai saugu važiuoti. Jo, nes jeigu... Nes tiesiog galime vairą prarasti. Tiesioginė žodžio prasme. O tada jau likti gyviem ir kviesti ralą. Du dalykus reikia padaryti. O šitas, o ne? Ir grinai toks vaizdas, kad iš grinai, jo, kairys ratas atrodo. Vairuotojo pusė priekis. Bus turbūt kokia traukia. Angalis. Pažiūrėsim, svarbu da važiuoti iki Tirano. Jo, iki Tirano, paskui jau spręsim problemą.
klausimas. I get your number from Audrey's. He said about the situation that we had with the Yugo cars. Yeah, so we're thinking that it could be a dragging link or it's steering column, something wrong, and our cars is all the time shaking to the left, to the right, it depends. And right now... Which location you are now? Well, we are on E762 road, and till city center left only 27 kilometers, so 40 minutes. Yeah, no problem. No problem. Yes, send me and I'll go back. Yeah, and we'll stay in the city center for next 2-3 days. You are in Tirana, okay. No problem. Maybe we'll solve morning, but I'll try also. Okay. Send me the location that I see. Perfect, perfect. Thank you so much. Okay, thanks. Tai dabar tokia situacija, kad Audrys, vienas iš mano sekėjų Instagram'e, tiesiog parašė man, kad turi kontaktus šiandien sostiniai ir gali duoti, ir tas žmogus turės kontaktų servisu, kas galėtų mums patvarkyti Jugo. Tai įtariam, kad bus traukė, nu bet kol kas tik tokia prognozė, mašinytė vis mėta, tai Renaldas stabiliai dirba savo darbą. Rankytės įtemptos. Tai žiūrėsim, na bet kokiu atveju čia pabūsim 2-3 dienelės, tai per tas 3 dienelės norėtųsi ir susitvarkyti mašiną. Bėda ta, kad nu su dalim, kas liečia Jugo, nėra čia tiek daug. Laimiai, kad sakė, jisai žino kaip ir vieną servisiuką grinai Fiatų. Tai būtų labai gerai, nes Fiat automobiliai turi labai daug panašių detalių, tiek pat, kiek ir Jugo. Tai galima miksuoti, galima kažką pritaikyti iš Fiato į Jugo. Tai toks planas kol kas. O mūsų kompanija irgi neatsilieka su problemom. Ratą nusileido, nu bet čia gal mažesnė problema. Pasiėmė nuo viršaus antrą, apsikeitė ir turbūt važiuoja toliau. Nežinau, mumis pasiveitė. Jo, jie mus gaudė. Nors atsilikinėjo pusvalandžių, į knelę sakė spaudė gazą, laikė ir paskui siunčia fotkę, viską sėdom. Žodžiu, atsiliko komando, mes toliau važiuojam. Mums iki miesto 40 minučių. Renaldo piktas. Nu, ta prasme, už vairo tokie žmonės. Pusė aš atvairavau, pusė Renaldo, bendruoju sumoju plus 7 valandos vairavimo, mes valgė tik tais pusryčius košę, aš 2 sevendeisus dar per pietus, Renaldo 1 sevendeis ir biški turim paragavę skyšių. Vsio. Nieko, viskas ok. Viskas. Jeigu nebus ok, tai šito galas merso bus dar labiau lenktas. Užsibukinom būstą, visai atrodo dailus, kaina 3 dienom 83 eurai, kažkas tai tokio, ne? Man atrodo. Biški virš 80 eurų, 3 naktys, tai va, bus veiksmo ir jau gavom kontaktą, kur padės rytoj mums žmogus sutvarkyti Jugo. Tai kaip ir viskas po truputį klostosi, aišku, gaila, kad taip čia viską nusivėlinom, bet nu, yra kaip yra. Tokie tie Balkanai, planuok neplanavęs, yra su Jugo visiškai kitaip. Sadinčiau į kalėjimą žmonės, kurie nerodo posūkio. Taip, savaitėlė, kad pasėdėtų. Nu, paru. Rodykit poskis, nes Lietuvoje, kai grįš Renaldas, nudaužysiu su veidrodėlis. Bus kaip man Čilėje.
atsikels ir nebus veidrodėlių. Nu o, galiausiai. Renaldas Karys atvežė mus iki apartamentų. Čia taip dienelė. Tai einam, aprodysiu jums namus. Tiek ar pasisekė, kad neusitrenkė. Nes raktas, tai spinoj ten būtų. Lucky. Čia ne taip, taip, praeina tokį sodelį. Ir tada leidėsi laiptukai žemyn. Čia kaip panašiai vandens pasaulio filme. Čia kiti kaimynai. Leidžiamas laiptukais. O, turim ir džiovyklą savo. Na, mūsų butelis toks įdomus. Ilgas koridorius. Vienas mėgamasis su oro kondicionierium ir spinta. Ir kitas mėgamasis taip pat, plus dar virtuvė yra. Yra virtuvėlė ir toks nedidukas balkonėlis. Iknelių kaip tik čia. Love every day. O, mano pasakymas. Ir tualetą suvonę. Paskrūdė, paskrūdė. Renaldas sako, reikia skysčių greičių gerti didžiuvės. Aš sakau, reikia fulę jungti. Jėga, Danai lygi varo su anglais vienas vienas. Varyk, Danai, varykit. Nu, skandinavos. Gal pasiseks, gal numušit anglus. Būtų kosmosas. Gerai, reikia žiūrėti. Deja. Anglai laimėjo. Anglai laimėjo. Nu ką, Danai, gerai pavarėt. Laikas kosto ūsus. Ūsus, barzda. Viską. 3 savaites auginu. Čia yra visiškai mano rekordas, kiek kartų, kiek dienų man teko vaikščioti su ūsais. Jo, viskas, užtenka. Nu, šiuo labiau grįžtų į savo standartinį veidą. Viskas, mūsų epopėja baigėsi. Čiau.